Ar Eurovizijos pasirodymai tampa vis labiau seksualizuoti? Prieš kurį laiką su draugu susiginčiom. Jo nuomonė, prieš 10 tik kartais pasirodydavo kokios Lenkijos pieno produktų gamintojos, o dabar kas antras pasirodymas yra satanistinė BDSM orgija. O man atrodo, kad nelabai yra tų pokyčių. Manau, yra tik vienas būdas tai įsiaiškinti, remtis objektyviais duomenim, faktais ir mokslu. Tai ir pristatysiu jums savo šį visuomeniai labai naudingą tyrimą. Tikiuosi greit gauti ir kokį Lietuvos mokslų tarybos finansavimą. Pradžiai trumpai apie metodologiją, tada prie rezultatų. Pažiūrėjau paskutinių 14 metų Eurovizijos finalinius pasirodymus ir kiekvieną iš jų įvertinau seksualumo balais. Kad būtų galima pažiūrėti bendrą vidurkio pokytį, taip pat paskaičiuoti, kiek stipriai seksualių pasirodymų būna per metus. Išskyriau 2 kategorijas, kurias vertinau balais nuo 1 iki 5. Tai apranga ir judesiai. Aprangos 1 balas, tai tas bendras visiškai neseksualus kostiumas, su kuriuo galima pasirodyti bažnyčios chore. Balai didėja už iškirptę, tinklinę maikutę ir bendrai kuo daugiau kūno atidengiant. Aukščiausi balai jau specifiškai už lateksą, BDSM ir stringus. Judesiai ir bendras pateikimas. Viena labai įdomi įžvalga iš šio tyrimo apie vaizdavimą Rolling Stone viršeliuose, kad vien nuogumas automatiškai nereiškia didžiausio seksualumo. Svarbu ir poza, užuominos ir taip toliau. Pavyzdžiui, šiame viršelėje visiškai nuogi vaikinai yra bendrai mažiau seksi už pilnai apsirengusią domą. Tai ir aš judesius ir prezentaciją išskyriau kaip atskirą kategoriją. Nes tai nebūtinai yra susiję. Pavyzdžiui, žymusis Moldovos saksofonininkas už rūbus gauna minimumą, bet už judesius bent 3 balus iš 5. Dar svarsčiau išskirti balus už dainos tekstą. Come into me from within. We can be as one in the sin. Bet čia sunku vertinti dėl galimų interpretacijų, vertimo metu atsirandančių dviprasmybių ir panašiai. Bet to panašu, kad jei daina apie šnipę prostitutę, tai pateikimas bus atitinkamas. Taigi, įvertinus visus pasirodymus balais, matosi, kad seksualumo vidurkis kiekvienais metais kyla. O dar svarbiau, jei pažiūrėtume į pasirodymus, surenkančius 4 ir daugiau balų, jų skaičius auga. Buvo nukritimas 2022 metais, o dabar stabiliai daugėja. Kas galioja ir kai žiūrim vieni pasirodymus surenkančius max seksualumo balus. Buvo po 1, 23 2, o praeitais metais jau 4. O dėl šių metų, spėju, bus bent kokie 3-4 stipriai seksualizuoti. Va, Australas atrodo turi kažką daugiau omeny nei pieno produktai. Bus keletą tų eilinių kaip Ispanija. Nors panašu, Eurovizijos organizatoriai šiais metais susigribo truputį. Pirma, išcenzuravo žodį Kant Maltos dainai, o po to davė pastabų Suomijai, kad per daug seksualinių konotacijų dainoje, kur išvertus vadinasi I'm coming. Labai netikėta. Tai turbūt savo pasirodymą irgi švelnins truputį. Tai galutinį rezultatą pažiūrėsim jau netrukus.